pradedame nuo 51 kg svorio kategorijos. Čia imtyniauja 18-metė Deimantė Butavičiūtė, šiaulietė, jos varžovė 23 metų Šveicarijos atstovė Nadina Tokar. Šiandien man padės komentuoti kovas moterų rinktinės vyriausiasis treneris, šiaulietis Aivaras Kaselis. Na, jūsų čia auklėtinė kaip tik ir yra ant kilimo ir kaip tik atlieka veiksmą. Jo, Deimantė bandė atlikti veiksmą, tiksliau prieš veiksmį, bet nebuvo vertinama ir nebuvo teisės, neskyrė balų nei viena imtynininkė. Dabar Deimantė bando atlikti, imtyniškai tariant, užėjimą ant taško ant nugaros, bet Šveicarė matosi užgriebusi ranką, neleidžia jo to padaryti. Padėtis dabar yra, kaip sakant, geresnė Deimantės, bet Šveicarė matosi, kad puikiai ginasi nuo jos ir neduoda jai užeiti už nugaros, kad Deimantė iškovotų tašką. Na, iš tikrųjų, pavardė Nadina Tokar, tai tos pavardės vis dėl to rusiškos, nors atstovauja ir Vokietijai, Šveicarijai, kaip matome, ką tai reiškia, jos iš tikrųjų nėra tikros Šveicarijos, sakykime. Taip, kaip ir daugelis šalių, kaip ir daugelį, man atrodo, kad kartais sužaidžia pinigai ir jeigu to šalies imtynininkės neturi tokio aukšto lygio, būna taip, kad gauna pilietybę būtent to šalies ar nuperkama, ar dar kaip ir imtyniauja Rusės ar azerbaidžianietės, ypač Azerbaidžiane labai platus asortimentas visokių šalių, kur jie gali savo tai leisti ir taip pas jos, tas dalykas vyksta iš tikrųjų imtynėse. Na, taškų nedaug pelnė Šveicarijos atstovė. Tikrai Deimantei tai pirmasis čempionatas, ji dar Šiaulių mokyklos 12-tokė. Ir, na, sakykit, jūsų auklėtinės merginos, sakykim, kaip pavyksta privilioti merginas neįtin moterišką, sakykim, taip sako, sporto šaką, intinės? Iš tikrųjų, jos visos atėjo savo norų, pačios iš tikrųjų jokio viliojimo niekada nėra ir čia matot pačias geriausias Lietuvos imtynininkės, jos visos yra Lietuvos čempionės, kaip sakant, išsikovojusios teisę, buvo daroma atranka tarp jų, dar kartą darėm stovyklą, pažiūrėjom, gal kartais statyti ką nors kitą, bet vis dėlto pasirinkom būtent šias kandidatūras. Dėl ko jos sportuoja, kaip sakant, pasakyčiau, dėl ko pasiginčičiau, nėra, man atrodo, jau dabar ar moteriška, ar vyriška. Man atrodo, dabar Amazonių laikai iš tikrųjų ir panelės kai kada labiau atsidavusios sportui, ar imtynėm, nu, bendram sportui, negu kartais kai kurie ir vaikinai. Kas dabar vyksta ant kilimo? Jo, Deimantė per giliai sukišo savo rankas ir tuo pasinaudodama Šveicarė atliko priešveiksmį. Gavo už tai du taškus. Deimantė va dabar išėjo iš pavojingos padėties ir už išėjimą jai turėtų teisėjas skirti vieną tašką. Bet kadangi dar ranka va, matosi, va dabar va, turėtų va, Deimantė iškovoti tašką. Teisėjas turbūt skiria, bet laiko lieko nedaug ir kažin ar be pavyks Deimantė išplėšti tą vieną tašką, dėl kurio greičiausiai bus pripažinta pralašėja. Va ką ir matot iš tikrųjų. Nes pirmą kelinuką Deimantė pralaimėjo 0-1, o antrajame iškovojo tik vieną tašką, tuo tarpu jos varžovė 4.